Tai kokios pirmos mintys po kovos? Na, adrenalinas mane taško, iš tikrųjų nelabai, ką suprantu, mane už rankos vieni tampo, kiti tampo. Čia medical check, čia dabar ta interviu, kitas interviu, čia interviu. Paskui dar reikės dopingo testą daryti, tai ką mane vežė. Čia iš keli žmonės, bet iš to, iš turnyro viso, bet kuom, aš vienas iš jų. Namo reikia. Ir jo, ir aš noriu namo pas žmoną Airytę, pas sūnų Rauną, pas Ramyrą, sūnelį. Kitų kovų. Ir kitų kovų treneris sako, reikia žiūrėti, reikia mokytis, reikia studijuoti, niekada negalima sustoti. O ką kalbėt su varžovu, dar įkurį diržą reikia pažiūrėti. Su varžovu aš jam pasakiau, kad aš tikrai labai norėjau su juo išsibandyti visus tris raundus ir pažiūrėti, ar ant kiek aš geras esu, nes jisai yra tikrai labai geras kovotojas su labai stipria mokykla, bet ir kad aš jaučiuosi nelabai malonį dėl traumos, nes kiekvieną traumą priverčia žmogų nebesportuoti kurį laiką. Tai aš labai tikiuosi, kad jis labai greitai pasveiks ir grįš prie treniruočių ir dar parodys. O prieš kovą galbūt kažkiek jautėtis neramiai, nebuvo tokio kitokio nerimo? Visą laiką nerimas yra ir aš kaip visą laiką sakydavau, kuo aš aukščiau lipu, to nerimas yra didesnis, to atsakomybė yra didesnė. Ir to tu esi su kiekvienu žingsnis vis artėjai prie savo išsvajoto tikslo. O tikslas yra, kaip aš sakiau, glory karūna. O kas toliau nežinot? Ne, visi manęs čia klausė, bet aš neįsivaizduoju. Čia nuo kategorijos, nuo organizacijos priklauso. Bet kaip treneris sako, kad turbūt manęs laukia kažkoks žmogus iki 95 kilogramų. Tai ką savo sirgaliam gal norėtumėt perduoti? Kaip ir visiems žmonėm. Svajokit, dirbkit ir viskas bus. Aš esu vienas iš tų pavyzdžių, kuris kažkada drįso pagalvoti, kad jisai galėtų, jisai dirba, jisai gali, jisai daro. Jeigu aš galiu, galite ir jūs. Pirmininkai.